Oh, hit, hit, hit. Oh, qui. Oh. Bet man atrodo, kad mes tą apėjom, palauk, stovėjom, taip pasidėm. Mes pirmoji esame aikštelį. Davai, pasidėm ją! Vara! Davai, snaiperė, atidirbinėk atlyginimą! Nežinau. Ten musiškai yra. Ten musiškai yra. Bet iš kur čia jie? Ten, kažkas labai. Va, juda, musiškai, juda, juda. Musiškai pridengi. Dumą reikia. Dumą. O, kur, hit. Oho. Bet, balionk. Turėčiau pleistrą pakeičiau. O, gerai. Co, bėgam iš kitą? Davai, biškį, dešiniau. Thank you.
Ну давай. Ну. И мети. Excuse me. Амирас? Это пожек не им. Ты и весь историю Амирас? Ира, там уж меджа. Bandyk pručiait. Jo, tenais. Biški dešiniau. Atsargi. Žmogus. Ne, ne, ant siro. Kada granat? Ten raudon. Imta namą. Kur mesi? Mirė. O. A gyvas amirės? Dar vienas už medžių stovi. Ну давай, жижим. Тогда какая слабая стрелка? Где кто-то в школе? Ай, кто на? Ты откроешь нас просто? Не, мама, не дала. Ты нужно мяжи, Вена. Да, Вен, стоило, а? Ar jau viskas, rėmai? Ne, vienas, vyro. Paimu. Paimu. Vse?